Labai daug draugų, džiaugiamės jumis visais. Jūsų belaukdami, mes truputėlį pasipuošėme. Šiandien jums norime pristatyti naujuosius, kaip madinga sakyti dabar, naująją Paežerių dvaro damų ir ponų kolekciją. Įvertinkite, prašau, mus. Taigi, nuo šiol šventėse mes jūs pasitiksime taip gražiai pasipuošę. O šiandien, kadangi mes minime ir Europos paveldo dienas, todėl tokią progą jūs ir sukvietėme. Šiandien mes džiaugiuosi, kad turime labai daug įvairiausių augintinių. Auginti naminiai paukščiai. Vištos, žąsys, antys, gaigalai, kaplūnai, karveliai, netgi naminės gervės, naminės gulbės ir povės. Vėliau šį sąrašą papildė kalakutai. Taigi šiandien kartu su jumis mes pabandysime atkurti dvaro žvėrinčių. Na, iš tikrųjų, noriu dar pakviesti mūsų ponę viešnę atvykusią iš Varšuvos, Gauronskių palikuonę, kuri papasakos, iš kur iš viso atsirado tie mūsų naminiai augintiniai. Juk žinom, ar ne, visi žvėreliai kažkada buvę laukiniai. Kaip mes juos, kaip jie pas mus atsirado? Prašom, ponė. Labą dieną. Iš tikrųjų, kad sudalyvauti šio šventėj, aš net iš Varšuvos atkeliavau. Sieno dabar beveik uždaryta, sunkiai pasiekiau jūs. Todėl labai džiaugiuosi, kai galėdama jūs matyti ir pasidalinti savo žiniomis. Iš tikrųjų, mes dabar gyvename su gyvūnai, šalia gyvūnų, turime gyvūnus. Kartais tie gyvūnai tampa šeimos draugais, kartais duondaviais. Ir mes visai nesukam galvos, kaip, kada jie čia atsirado. Iš tikrųjų, noriu priminti istoriją, kad mūsų teritorijoje, patogioje gyventi žmogui Lietuvoje, vidutinėse platumose, žmogus pradėjo ieškoti gyvenimo vietų, pragyvenimo, maisto prieš 12 tūkstančių metų. Tada medžiodama šiaurinį elnę atkeliavo į mūsų teritoriją. Pamatė, kad čia geros žemės, turtingi miškai, kad nei ugnikalniai, nei kokie tornadai žmonės kamuoja ir apsigyveno. Tada medžioklė dar tik atsirado. Tada žmogus akmenimis pagaliais medžiojo. Ir medžiodamas miškuose pamatė, kad yra gyvūnų, kurie būtų patogūs pritaikyti jiems padėti medžioklėje, padėti gyvenime. Ir kaip jūs manot, kurį gyvūną pirmiausia žmogus prisijaukino? Ar žinote kas? Kaip jūs manot? Šunį, teisingai, pirmasis gyvūnas, kurį pradėjo naudoti medžioklėje, tai buvo laukinis vilkas, vilkus medžiodavo ir paimdavo jauniklius, kuriuos užaugindavo ir jie prisitaikydavo. Apskritai žmonės gyveno gyvenvietėse, tai laukiniai žvėrys užklysdavo jų gyvenvietės, kadangi maisto. Pavyzdžiui, šunys rasdavo kaulų, gyslų kokių, lapės irgi prie gyvenviečių jau kokį gal ir javai ir žolė būdavo geresnė, todėl atklysdavo. Ir šitai pastebėdavo žvėris ir juos prisijaukino. Pirmasis, kaip sakėm, buvo šuo, toliau kitus gyvūnus, ožka, karvė ir dabar turime, sakykim, tvartuose pievas. Šiandien renginyje dalyvauja Marijampolės veterinarijos centras ir veterinarijos gydytoja Karolina Šukytė. Rasite juos čia dešinėje, rūmų pusėje.
Jie konsultuos įvairiais gyvūnų priežiūros klausimais, pamokys, patars, kaip elgtis iškilus problemams ir dalinsis patirtimi. Galite iš tikrųjų drąsiai kreiptis, nes kaip matot šiomis dienomis, labai aktuali tokia tema gyvūnų priežiūra, ar ne? Jeigu kažkokiu turit klausimų, prašome, mielai jie priims, pakonsultuos, net sakė, turi įvairiausių dovanėlių ir prizų. Taip pat šiandien dalyvauja Lietuvos veislinių triušių augintų asociacija, jos pirmininkas Edmundas Reimeris atvežė mums iš tikrųjų įspūdingų triušių, juos rasite baltoje palapinėje, na, jie tokie gana lepus gyvūnai. Bet kviečiame juos aplankyti, matysite tikrai labai gražių, įspūdingo dydžio, įvairiausių kailių, ausų dydžio ir taip toliau. Taip pat prie pat ežero, matau, jau ten baigė tiesiog įsikurti Vilkaviškio rajono ūkininkai, alpakų augintojai, Greta ir Kęstutis Vitkauskai. Matot, tie reti dar pas mus tokie gyvūnai. Manome, kad mes vėliau galbūt juos pristatysime jums plačiau. Taip pat čia jau reikiuojasi dešinė mūsų, vėliau paprašysime jų ir praeiti. Marijampolės tarnybinės dekoratyvinės šunininkystės klubas Draugas, jų prezidentė Neringa Sajauskaitė Juknevičienė. Taip pat dešinėje nuo rūmų patys taikiausi paukščiai pasaulyje – balandžiai. Ir jų savininkas Juozas Litvinas, manau, mielai papasakos jums apie juos. Na, o pabaigoje renginio kažkam net suteiksime progą paleisti keletą balandžių skristi. Taip pat čia didžiausia galbūt būrį paukščių matome naminių paukščių kieme. Tai Lietuvos veislinių paukščių augintojų asociacija dalyvauja, jos pirmininkė Agnė Blechertienė, kiek matau, ir ančių, ir žasų turėtume saugoti, kad neišskristų į ežerą ją ir, žinoma, didžiulis būrys gražiausių vištų. Mažiesiems mūsų dalyviams tiesiog nuotaiką padės sukurti animatoriai Vilkaviškio vaikų ir jaunimo centro teatro studija vaidybinės improvizacijos. Netrukus pamatysime, taip, jie ten mums mojuoja nuo ežero. Įvairiausių gyvūnų pamatysime, jų vadovė Ilona Viltrakienė. Čia dabar centre matome, jau vyksta darbas ir matom piešinių. Net paskui paprašysiu gal kai kurias ponės leisti vaikams vietą prie stalo, nes tai vyksta menų mokyklėlės, užsiėmimai ir vaikai, vadovė Jolanta Danilevičienė kviečia visus vaikus ateiti, piešti savo mylimiausią gyvūną, galbūt svajonių gyvūną. Vadovė net duos visas priemonės, nieko nereikia turėti, ateisite ir nusipiešite gražų paveikslą.
figūrų šuolių, jų vadovė Žaneta Galinytė, matot, net dulkės sukėlė dūmus, tiesiog gaisrą.